Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Būkite pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos iš Kauno Žalgirio arenos Nemuno saloje. Mes kartu su Kauno grūdais. Jūs sveikiname šį pirmadienio vakarą. Beniušis, Šaulys ir kiti uteniškiai dabar nesugebo apsigyti nuo pirmos Žalgirio atakos. Labai širdis Lekavičius. Lieka prie Šarūno Beniušį. Geras perdavimas Laurinui Beniučiui ir Birutis. Kraigis pergalė, bet jos vyko dar sausio 13 dieną. Samnerio perimtas kamulys. Įsirėžė Samneris į Žygimantą Skučią. Kraštai Skučio Sukšis gali rimčiau pasistumdyti su Biručiu nei Branešas. Eilaro labai sudėtingas ir taiklus metimas. 5 aikštė šeimininkai. Šaulys veržiasi. Taškų nėra, Beniušis atkovoja kamuolį ir siunčia į krepšį. Devansas taip pat kyla nuo atsarginių žaidėjų suolo. Kartu su Breidį Meneku. Meneko perdavimas Geisui. Ir Geisas sugrūdo. Paskutinė pirmą kilinuką minutę. Penava labai toli atsitraukia nuo Breidį Meneko. Bando žaisti Ulė, nusimeta. Menekas Geisas ir Evansas iš toli. Su pražanga sleigia. Kynanas Evansas negavo kvietimo žengti į aikštę. Geisas. Argu, Gevarijaus Eiso taškai. Ir puolime tikrai buvo daug ryškesnis, negu yra Žalgirėje kol kas. Tiestais žodžiais, jis mus išgirsta ir smeigia tritaškį iš kairio atakos. Menekas prameta pirmą Žalgirio tritaškį šį vakarą, bet ir tuo Utena šalis pirmenybės. Čia klysta žalgiriečiai. Geras perdavimas ir visiškai laisvas buvo Ivanas Branešas po krepšį. Oi, koks išradingas Niukirko metimas. 20 patirtas sutriuškinimas Vilniuje. Vėliau sausio. O, Laurino Biručio dėjimas iš viršaus. Kauno Žalgiris tiesiog šluote šluoja varžovus iš Utenos šį vakarą ir tai panašu, jog nesikeis. Visiškai neatrodo atsipalaidavęs Andrėja Trinkierį, jis reikalauja to susikupimo ir iš savo auklėtinių. Skučios apstumdo Breidį Meneką ir viskas galiausiai baigėsi žalgiriečių klaida. Šaulys iki galo, gražus net tikslus dėjo jo metimas, bet Rainas Tayloras. Ir ties klaidos riba žaidžia svečiai, Šaulys dar kartą Beniušiu ir du taškai su Šmito pražanga. Kevičiui, kuris tiesa nepataiko iš toli, bet Laurinas Birutis. Kamuolį numuša Tomui Dimšai, Dimša, Butkevičiui ir žysigi Arnas Butkevičius. Dabar ta neteisybė paskatina Žalgirio sirgalius ir aktyviau palaikyti saviškius. Ir Arnas Butkevičius tiems sirgaliam atsidavė. Ketvirtfinalyje Vilniuje uteniškiai čia labai anksti pasidavė, o čia vaizdas kitas. Oi, pagamintas kamuolys Biručiui. Bet vis viena pats faktas. Taip, toks sustatymas. Meneko trys taškai, kai dar ateis didžiai Starksas. Utenoje. Visą kundės atakai. Skučas spėja išmesti kamuolį, metimas netaiklus. Vietoje ir laiku atsiduria Ivanas Pranešas. Ar kodėl tai sportinė ar nesportinė pražanga, na visi tie dalykai. Skamba labai įdomiai. Danielius Lavrinovičius su kokiu. Turbūt dar tikrai nebuvo šį sezoną. Lekavičius Beniušiui tiesiai į veiną. Vienu metu Lukas Lekavičius veržės į bodos aikštelę, atlieka perdamą Heisui. Heisas iš vidaus į lauką Butkevičiui. Butkevičius. Šimtas vienas Žalgirio taškas ir visa arena šoka iš savo vietų. Matot šypsenas ir žalgiriečių veiduose. Utenos ekipa patiria pralaimėjimą 38 taškų skirtumų.